Labas rytas. Aš esu pakankamai keista, jaučiuosi kaip nepatogaus kino seanse. Pilna salė, labai jauki atmosfera, tik tai, kad dabar yra 8 ryto. Tai šiek tiek tas išmuša iš vėžių, bet smagu, kad jūsų tiek daug šį rytą susirinkote. Ir Lina pakvietė papasakoti apie nepatogaus kino programą, bet pasistengsiu nenukrypti nuo mėnesio temos ir daugiau kalbėti apie etiką. Ir tikiuosi, po pranešimo pasikalbėsime. Iš pradžių pabandysiu pristatyti, kodėl nepatogus kinas, įtikinti jūs, kad kinas iš tikrųjų gali daryti didelius dalykus. Tada pabandysiu iškelti tam tikras etikos dilemas. Ir pabaigoje galbūt papasakosiu, kaip mes praktikoje susidūrėm su tam tikrais etikos kalbėjimo apie save, etikos dilemom kai kuriom. Taigi, pradėsiu nuo to, kad ne taip labai seniai, prieš maždaug truputį daugiau kaip 10 metų, buvau dar tuo metu savanorė žmogaus teisų centro, nevyriausybinės organizacijos tiesiog aktyvus narys. Ir domėjausi žmogaus teisų švietimu, socialiniam problemam, tarptautinė politika ir mane visą laiką labai, labai jaudindavo tai, kad mes dažnai kalbame tomis temomis tokiose tuščiose salėse ir tai kažkaip man atrodė neteisinga. Aš galvoju, kaip padaryti taip, kad būtų štai tokia salė ir žmonės būtų, kaip sakant, įsitraukę ir žiūrėtų, gilintųsi į tas temas, aktyviai diskutuotų. Ir taip pakankamai atsitiktinumo dėka atsirado dokumentinis kinas mano gyvenime ir po truputėlį festivalis tapo dideliu kino įvykiu ir dideliu socialiniu tokiu, sakykime, projektu, kuriame tos temos ir atsispindi. Tačiau kodėl kinas? Aš manau, kad dauguma kino kūrėjai jums turbūt pasakys taip, nes, nu, žinot, kinas gali pakeisti pasaulį. Čia gal taip toks skamba kaip pasiteisimas milžiniškų algų, Holivudo milžiniškų kino projektų biudžetų ir taip toliau, bet iš tikrųjų tame yra tikrai tiesos. Ir turbūt svarbiausia idėja, kodėl kinas man asmeniškai yra svarbus, nes aš tikiu, kad gerai papasakotis istorijos, jos lieka su mumis labai ilgam. Ir kinas, jisai visų pirma net suteikia tam tikrą informaciją, jis neinformuoja, bet jisai leidžia išgyventi mums tam tikras istorijas, atsistoti į kito žmogaus batus, jeigu galima tai pasakyti, ir ne tiek kažko tai sužinoti, bet daugiau pajausti. Ir pabandysiu jūs įtikinti keliais pavyzdžiais, kokia yra milžiniška jėga dokumentinis kinas. Vienas iš pavyzdžių, galbūt esate matę nepatogaus kino programą, filmas Juodžuvė, Gabrielas Copert White filmas Backfish, rodytas 2013 metais festivalio programoje. Nežinau, ar kas nors matėte šitą filmą, nieko ne vieno nėra, tai trumpai papasakosiu, kad tai yra filmas pasakojantis istoriją tokios orka, tai yra plėšus, kaip pasakyti, jūros žinduolis. Ir filme pasakojama istorija, kaip šitos orkos naudojamos tokiuose delfinariumuose, kaip pramoga, jūs turbūt žinote delfinariumuose, kaip gyvūnai šokinėja, atlieka performansus, viskas yra smagu, tačiau šį orką nužudo kelis prižiūrėtojus. Ir šis filmas yra sukurtas kaip aštraus siužeto tikrai trileris. Labai rekomenduoju susirasti, galbūt Netflix'e yra Blackfish filmas. Ir pasakoju visą istoriją, kaip, kodėl atsitiko taip, kad ši orka tapo orka žudikė. Ir galiausiai perinama prie to, prie žmogaus ir gamtos santykio. Ir atskleidžiama, kad šie gyvūnai buvo atplėšti iš principo iš natūralios savo aplinkos. Ir labai socialūs gyvūnai. Ir sukuria tam tikras labai glaudžias šeimas, labai glaudžias bendruomenės ir kuomet tos bendruomenės yra išnaudojamos pramogų industrijoje, šeimos, gyvūnų šeimos yra atskiriamos, žodžiu, ir tai sukelia tam tikras psichozės gyvūnams ir taip toliau.
žodžiu, tiesiog pradėjo kelti tokius fundamentalius klausimus, kaip mes elgiamės su gamta. Ir kas atsitiko, šio filmo premjera įvyko 2013 metų sausį Sundance kino festivalyje. Ir noriu pabrėžti, kad šitas filmas nebuvo sukurtas kaip tam tikras įrankis aktyvizmui, arba tiesiog buvo dokumentinė istorija. Ir 2013 rudenį PETA, tokia aplinkos sauginė organizacija, pradėjo didžiulę kampaniją, nes filmas iš tikrųjų buvo labai labai paveikus. Ir prasidėjo tiesiog milžiniškas judėjimas. Dabar internete jūs galite tai rasti tiesiog kaip Blackfish Effect. Tai tiesiog aktyvistai pradėjo naudoti šitą filmą kaip įrankį, tiesiog atskleisti tą temą, kad žmonės suprastų ir keistų galiausiai savo elgesį. Ir ilgą laiką kampanija SeaWorld, kuri valdo 11 akvaparkų, tiesiog neigė ir sakė, kad čia yra tiesiog subjektyvi pozicija, neteisinga ir mes nepripažįstam viso šito filmo. Tačiau ilgainiui atsitiko taip, kad jūs matote skaičius, lankomumas parkų krito, akcijos į Worldą nukrito daugiau kaip 50%. Ir turbūt svarbiausias dalykas, kas iš tikrųjų nutiko, kad per 2 metus Jungtinių Amerikos valstijų visuomenės nuomonė apie orkų laikymą nelaisvėje pasikeitė. Tai yra stipriai padaugėjo tų, kurie apskritai nepritarė tokiam dalykui, sumažėjo tokių, kurie pritarė ir galiausiai 2000 praeitų metų rudenį SeaWorldas pareiškė, kad jie nebeketina naudoti orkų savo veikloje, savo pasirodymuose. Kitas taip pat stiprus filmas, vėlgi rodytas nepatogaus kino festivalyje, Patyčios, Bully. Šitas filmas truputėlį skirtingai negu prieš tai minėtas pavyzdys, sąmoningai planavo tam tikrą filmą lydinčių veiksmų projektą, nes jie siekė iš tiesų padaryti taip, kad patyčios, tarsi žinoma tema, mes visi žinom, kad vaikai mėgsta pasityčioti iš vieni iš kitų, vaikai yra vaikai. Ir jie stengiasi padaryti taip, kad nebebūtų manoma, kad vaikai yra vaikai ir mes nieko tiesiog negalim daryti, bet kad būtų suvokta, kad patyčios iš tikrųjų yra labai, labai rimta problema ir jinai kainuoja vaikų gyvybės iš tikrųjų. Ir jie sąmoningai užsibrėžė, kad naudos šitą filmą kaip edukacinį įrankį, kaip awareness raising, toks, sakykime, žinomumo didinimo įrankį. Ir užsibrėžė, kad šitą filmą pamatys 1 milijonas vaikų. Jau po daugiau kaip metų jie pasiekė 2,6 milijono vaikų ir pati kampanija išsisuko į tokį milžinišką reiškinį, net ir Barackas Obama Baltuosiuose rūmuose žiūrėjo šitą filmą ir po to palaikė specialų teisės aktą, kuris buvo skirtas patyčių prevencijai, kovai su patyčiomis. Ir pakankamai įspūdingas vien faktas, jog buvo vienas moksleivis sukūrė peticiją, kadangi filme naudojami keiksmažodžiai, tiesiog kai kurie herojai keikėsi, buvo nuspręsta, kad filmą galim žiūrėti tik tai jaunesni negu 17 metų žmonės. Tiesiog paaugliai turėjo eiti su suaugusiais. Ir daugelis, aišku, tam nepritarė. Ir buvo paleista online peticija prieš tą R reitingą. Ir jinai surinko daugiau kaip 500 000 parašų. Tai yra pakankamai sunkiai suvokiami skaičiai, bet iš tiesų filmas tikrai sklido labai plačiai. Aš jau nekalbu apie tarptautinę sklaidą, sakau, jis buvo rodomas ir čia, jis buvo rodomas ir Lietuvos mokyklose su mūsų pagalba. Dar vienas pavyzdys, tikrai išskirtinis pavyzdys, tai yra Joshua Oppenheimer'o filmas Žudimo aktas, The Act of Killing. Tai filmas, kuris iš tikrųjų supurtė dokumentinio kino bendruomenę, jeigu galima tai pasakyti, nes jis taip pat sukėlė ir tam tikrų etikos klausimų, apie ką aš pakalbėsiu vėliau.
Tačiau vienas iš tokių svarbiausių dalykų, ką šitas filmas padarė, tai jisai privertė iš naujo pasižiūrėti į senus įvykius, tai genocidą Indonezijoje. Ir vienas tokių tikslų apskritai kūrybinės komandos buvo padaryti taip, kad pasikeistų visuomenės, apskritai Indonezijos visuomenės požiūris į savo praeitį. Filmas, turbūt daug kas nematėte, filmas pasakoja apie įvykius Indonezijoje, kuomet tuometinė tokia militaristinė diktatūra, galima pasakyti, žudė žmonės, kurie buvo įtariami komunistai, komunistus, įtariamus komunistus ir taip toliau, ir buvo įžudyti šimtai tūkstančių žmonių. Tačiau įdomu tai, kad ta diktatūra, tiksliau jos dalyviai, jinai iš esmės, sakykime taip, laimėtojai liko valdžioje iki pat šių dienų. Tai yra, jie vis dar yra nugalėtojai, komunistai, arba tie žmonės, kurie buvo įtariami, kad jie susiję su komunistais, jie buvo, sakykime, pralaimėję. Ir visas visuomenės ir švietimo programos buvo nukreiptos į tai, kad ideologizuotos labai ir buvo stengiamasi tą genocidą pozicionuoti kaip tam tikrą pergalę. Nesvarbu, kad buvo išskirsta šimtai tūkstančių milijonas gyventojų. Ir kūrėjai norėjo sukelti visuomenę, Indonezijos visuomenę iš naujo diskusiją į tas žaizdas, kadangi dauguma išgyvenusių vaikų, jie vis dar yra situacija, kurioje yra smerkiami, engiami ir taip toliau. Filmas sukėlė milžinišką atgarsį tarptautinėje erdvėje. Buvo parodytas absoliučiai visuose svarbiausiose dokumentinio kino festivaliuose, pelnęs daugybę apdovanojimų ir be jokios abejonės jo ignoruoti Indonezijos valdžia, Indonezijos dabartinė valdžia tiesiog nebegalėjo, nes kažkaip į tai sureaguoti reikėjo. Ir iš tikrųjų sureagavo pirmiausia žurnalistai, žmogaus teisų aktyvistai. Ir pats filmas buvo įdomu tai, kad jisai darė poveikį oficialiai nerodomas Indonezijoje. Kadangi kino kūrėjai suprato, jeigu jie kreipsis gauti, kadangi tai yra tokia, sakykime, kontroliuojama visuomenė, paprašius leidimo rodyti šitą filmą, aišku, jis būtų buvęs uždraustas ir tuomet būtų persekiojami žmonės, kurie jį rodė. Tai komanda nusprendė, kad jie tiesiog oficialiai neprašys leidimo rodyti šitą filmą ir jį tiesiog rodys bendruomenių lygmenyje, ne oficialiai kino teatro repertuaruose. Ir pavyko surengti daugybę seansų ir didžiulis pasiekimas tai, kad pagrindinis šalies mėnraštis, išleido specialų numerį, skirtą būtent genocido visą istoriją. Jis surado žmonės, kurie buvo, dalyvavo žudynėse, nes filmo veikėjai, jie, atkuria, yra žmonės, kurie žudė, jie buvo patys žudikai ir jie atkuria, kaip pasakyti, tarsi kūrė filmą apie save. Tai dokumentinis filmas apie žmonės, kurie kūrė filmą apie tai, kaip jie žudė, kalbant labai supaprastintai. Tai štai, ir iš tikrųjų atsitiko taip, kad Indonezijoje tas viešasis diskursas pradėjo keistis. Žmonės iš naujo pradėjo žiūrėti savo praeitį, suprasti, kad tai buvo klaidos, kad visuomenė liko traumuota ir tiesiog įvyko viešo diskurso pasikeitimas. Aš pagalvoju, kad galbūt tie pavyzdžiai jūsų neįtikins, nes filmų, pavyzdžiui, jūs būsit nematę. Ir pagalvojau, įdėsiu kažką tokio truputėlį kitokio. Kaip manot, kas čia yra? Mašina. Taip. Taip. O koks tai gali būti automobilis? Elektromobil. Mhm. Dar yra kokių nors idėjų? Kokia markė, kas sakė? Aston Martin, labai teisingai. Ir o dar kokių nors nekyla asociacijų? Labai teisingai. Tai yra Jameso Bondo Aston Martinas. Ir nepaisant to, kad
turbūt Lietuvoje yra kokie 5 Aston Martinai, gal ir mažiau. Jūs, bent jau dalis iš jūsų, žinot, kad tai yra Aston Martin ir kad tai yra James Bond Aston Martin. Tai tiesiog tai yra pavyzdys, kad žmonės, kurie daro didžiulį verslą, jie taip pat žino, kad kinas yra didelė galia. Ir jei neklistu 2014 metais į taip vadinamą product placementą buvo investuota daugiau kaip 10 milijardų dolerių. Ir šita dalis kiekvienais metais didėja po 15%, daugiau kaip 10%. Taip kad yra tikinčių, kad net ir tie, kurie daro verslą, tiki, kad kinas iš tikrųjų yra paveikus dalykas. Na, tačiau grįžtant prie mėnesio ir prie pagrindinės temos, kodėl apskritai yra svarbu kalbėti apie etiką, kuriant ir rodant dokumentinius filmus. Ir kodėl svarbu kalbėti šiandien. Tai aš manau, kad keletas dalykų dabar verčia kalbėti dar kartą apie etiką. Nes apskritai etika dokumentinėme kine yra na, toks fundamentalus klausimas. Iš esmės jisai nėra naujas. Apie tai diskutuojama nuo pat pirmų dokumentinių filmų. Tačiau šiandien svarbu apie tai kalbėti, nes iš vienos pusės nebeaišku, kas yra kino kūrėjai. Kino kūrėjas, kaip ir menininkai, gali būti bet kas. Yra tam tikri, žinot, yra žurnalistai, jie turi tam tikrus žurnalistikos etikos standartus. Yra dar kažkokios specialybės, kurios turi tam tikrus etikos standartus. Kino kūrėjai yra dažnai tiesiog žmonės, kurie, na, nori daryti kiną, mat turi savo vizijas ir tam nereikia kažkokių tai diplomų, nereikia kažkokių tai formaliai kažkokių tai, sakykime, reikalavimų. Todėl etikos standartų kaip tokių nebuvimas yra iš tikrųjų vienas iš iššūkių, bet kartu tai klausimas apskritai galima sukurti etikos standartus dokumentiniam kinui. Nes situacijos ant tiek yra skirtingos ir traktavimai gali būti ant tiek skirtingi, kad apibrėžti kažkokias konkrečias taisyklės etikos būtų per daug paprasta ir per daug primityvų. Bet to pokalbio apie etiką, apie etikos standartus, jis yra labai reikalingas. Dar vienas svarbus dalykas, kad dabartiniam dokumentiniame kine apskritai nebeliko tokių temų tabų. Gilinamas į tokius dalykus, kurie anksčiau etiškai būtų, na, tiesiog galbūt nepriimtini, pedofilija, prostitucija, žmogžudystės, patys tokie, na, sakykime, tabų dalykai mūsų visuomenėse, bet kino kūrėjai šitų dalykų jau nebebijo ir gilinės iš šitas tokias, na, tikrai sunkias temas. Dar vienas svarbus aspektas yra tai, kad šiuolaikinės technologijos leidžia padaryti iš esmės bet ką. Tai jeigu jūs turite tam tikrą medžiagą, galima ją kažkaip tai paveikti, kažką išimti iš tos medžiagos, kažką įdėti, padaryti tai super profesionaliai, manipuliuoti tą medžiagą ir tos technologijos yra prieinamos daugeliui. Taip, kad tie įrankiai, jie suteikia galimybę paveikti tą medžiagą, su kuria jūs dirbate taip, kad žiūrovas gali tiesiog to nebesuprasti ir tai irgi kelia tam tikrus etikos klausimus. Dar vienas aspektas tai yra novatoriška kino kalba. Dabar jau nieko nebestebina dokumentiniai filmai, kurie nufilmuoti, tarkim, mobiliaisiais telefonais. Kai, tarkim, filmo herojai patys filmuoja save mobiliaisiais telefonais, savo labai intimioje, artimoje aplinkoje ir tada kino kūrėjas gauna visą šitą medžiagą, kuri buvo surinkta iš, tarkim, nežinau, iš jūsų miegamojo, iš kažkokių tai scenų ir taip toliau, ir dirba su tokia medžiaga, su kuria anksčiau kino kūrėjai apskritai net nesivizdavo, kad jie galėtų dirbti. Kitas dalykas yra patys meniniai sprendimai. Tarkim, dabar labai populiaru kalbėti apie tą vadinamą hybridinį kiną, kai dokumentika ir vaidybinis kinas persipina, nebėra aišku, kur yra režisuoti kažkokie tai veiksmai, kur yra tikri herojai, kur yra tiesiog aktoriai. Ir tai yra normalus procesas, nes, na, kinas
dokumentinis kinas irgi yra meno kūrinys. Nes jau seniai turbūt nebediskutuojama, kad na, dokumentinis kinas yra tai, kas yra na, tiesa. Taip nėra, nes kiekvienas požiūris yra, kiekvieno kurie požiūris yra subjektyvus. Pavyzdžiui, žmogus, kuris montuos va, štai šitą mano pokalbį, jis gali turbūt padaryti taip, kad aš atrodžiau kaip visiškas asilas. Arba jis gali jį padaryti taip, kad aš atrodžiau labai čia protingai kalbantis. Tai labai priklausys nuo to, kaip jisai sudėlios va, tą montažą. Ne? Nors jisai dirbs su ta pačia medžiaga iš esmės. Na ir dar vienas dalykas tai yra auditorijos pasiekimumas, be jokios abejonės. Ir auditorijos apskritai pasikeitimas, nes socialiniai tinklai ypač paveikia tai, kaip mes skaitam, kaip mes suprantam, kaip mes gilinamės į dalykus ir kaip sklinda visi dalykai, nes dabar paleidus kažkokią tai medžiagą į eterį, galima padaryti pasiekti milžinišką auditoriją. Tai jūs matėte su ankstesniais pavyzdžiais, tai yra milijoninės auditorijos. Tai vėlgi kelia tam tikrų klausimų, jeigu medžiaga, su kuria dirba autorius, yra neetiška, tai gali padaryti milžinišką poveikį tiesiog. Vienas iš turbūt labai svarbių tokių elementų, kalbant apie etiką, tai yra atsakomybė visų pirma autorius prieš filmo veikėjus. Kažkur skaičiau, kad jau kameros nukreipimas laikomas tam tikras prievartos aktas, sakykim taip. Nes žmogus, kuris yra už kameros, jis yra tam tikroje galios pozicijoje. Jis stebi personažą ir yra už kitoj pusėj ir jau tam tikrą projektuoja tam tikrą galios santykį. Ir labai dažnai, pavyzdžiui, kino kūrėjai dirba su, ypač tarkim, mūsų festivalė, kur keliamos labai sudėtingos tokios skaudžios temos ir dažnai veikėjai yra tam tikri pažeidžiamų grupių žmonės arba skurdė gyvenantys žmonės arba žmonės patekę į tam tikras dramatiškas situacijas. Dažnai jie yra, iš tikrųjų, pažeidžiami ir kiekvienas filmo kūrėjas įeidamas į tokių žmonių gyvenimą, be jokios abejonės, jis yra kitokioje pozicijoje. Tai yra žmogus, kuris kontroliuoja daugiau mažiau situaciją, yra, tarkim, turtingesnis gerokai už tą personažą. Tarkim, jūsų veikėjas yra gėlės pardavinėjanti, močiutė kur nors Vilniaus mieste. Ne, jūs sekat jos gyvenimą. Be jokios abejonės, kad jūs esate tie, kurie gali laisvai nusipirkti kavos arba, o ta močiutė už sukrapštytus centus, jinai yra visiškai kitokioje situacijoje. Vadinasi, jūs galite kažkaip tai paveikti ją, ne, tarkim, jums trūksta medžiagoj dramos kažkokios. Ar ne? Tai jūs turite visas galimybes, kaip kūrėjai, tą dramą pakurstyti, paveikti ir taip toliau. Tuo tarpu visiškai kitoks galios santykis, žinoma, gali būti, kai jūs filmuojate, kai kino kūrėjai filmuoja, pavyzdžiui, labai įtakingus žmonės ir žmonės, kurie, tarkim, korumpuoti politikai. Ar ne, pavyzdžiui, jūsų koks nors veikėjas yra, žinomas korumpuotas politikas. Vėlgi, galios santykis truputį keičiasi. Tai tas galios santykis ir pasitikėjimo klausimas, jis tai, aišku, varijuoja labai nuo kiekvieno atskiro atveju, bet tai sukelia daug etinių dilemų. Jau mano minėtas tam tikras dramos kurstimas, sakykim taip, filmo kūrėjai. Vienas kūrėjas pasakojo, kad jisai kiekvieną kartą, kai dirba su sudėtingais herojais, tarkim, kurie išgyvena labai sunkius epizodus savo gyvenime, o dažnaigi filmo kūrėjai iš tiesų tampa tam herojų gyvenimo dalimi. Žmogus ateina ne pusę valandos pafilmuoti, ne dienai, ne mėnesiui, dažnai tai yra metai iš metų. Mes esame rodę ne vieną filmą, kur autoriaus ir kūrėjo santykis trunka 15 metų. Ir filmas trunka 15, pavyzdžiui, metų. Nuo tam tikros situacijos iki kažkokios kitos situacijos. Tai įsivaizduokite 15 metų bendravimo, 15 metų kažkokių tai susitikinėjimų. Tai susiformuoja iš tikrųjų tokie bendražmogiški santykiai.
Ir atsiranda tam tikras, na, atsakomybės klausimas, kaip aš reprezentuosiu to žmogaus gyvenimą ekrane, ką aš iš jo iškapstysiu. O gali būt, kad atsivėra, nes niekas nežino, per tų 15 metų žmonės leidžiasi į kelionę, tiek kūrėjas, tiek ir veikėjas. Jie nežino, kas bus po 5 metų. Galbūt žmogus nuspręs nusižudyti arba, nežinau, pasikeis šeimos santykiai, kažkas įvyks, ko nebuvo įmanoma numanyti, pavyzdžiui, pradžioj filmavimo. Ir kai žmogus duoda sutikimą, kad taip, aš įsileidžiu kino kūrėją į savo gyvenimą, bet šiandien aš taip galvoju, kad aš noriu viešinti savo, tarkim, savo istoriją, pasakoti savo istoriją. Galbūt po 5 metų aš būsiu visiškai kitoks žmogus ir man tai bus skaudu, aš nebenorėsiu kelti šitų savo, sakykim, privataus gyvenimo į kino ekraną. Tai dauguma, tai grįžtų prie to, ką norėjau pasakyti, kad vienas autorius sakė, kad net tiesiog kiekvieną kartą aš kai filmuoju kažką, tai aš ir suprantu, kad įvyko dramatiškas pokytis mano personažo gyvenime. Aš pergyvenu be abejo, bet kažkur kirba mintis, kad filmui tai yra gerai. Filmui šita tragedija yra vis dėlto gerai, nes tai bus siužetinė linija, kuri na, dramatizuos visą istoriją ir tai bus geras kinas. Nesvarbu, kad tavo draugas jau tapęs, tarkim, tavo personažas, kuris jau tapo tavo artimu žmogum, patiria, tarkim, didžiulę tragediją, bet filmui tai yra gerai. Tai va tas momentas, kai kažkas yra gerai filmui, bet nelabai gerai veikėjui, irgi kelia labai daug etinių klausimų. Na, aš jau nekalbu apie tokį dalyką, kaip statymas į pavojų pačių filmų herojų. Jūs galite nuvažiuoti į Šiaurės Korėją, ar ne, apsimesti, nežinau, kad kūrėte kažką, tai ar filmuojate tiesiog širdžiai mielus dalykus, prisiminimus apie Šiaurės Korėją, bet tuo pačiu metu netikėtai gauti kažkokią informaciją, kažkokį tai, na, liūdėjimą žmogaus, kuris pasakys, kad žino taip ir taip, aš susidūriau su prievarta, režimas mano šeimą nuteisė ir pasodino, nežinau, į koncentracijos stovyklas ir taip ir taip. Ir jeigu jūs nebūsit atviras ar atvira su tuo žmogum, kuris jums tai papasakojo ir po to jūs įdėsite tai į filmą, kokia yra tikimybė, kad tas filmas, tarkim, išplauks kažkur į viešumą ir jame bus epizodas, kur kalba vienas ar kitas žmogus apie tai, kas tarkim, Šiaurės Korėjai užtrauktų, na, koncentracijos stovyklą arba mirties bausmę. Tai be jokios abejonės pastatymas pavojų irgi yra tai, apie ką privalo kiekvienas kūrėjas, dokumentinio kino kūrėjas galvoti. Kita medalio pusė tai yra atsakomybė prieš filmo žiūrovus. Nes kiekvienas autorius, be jokios abejonės, kaip ir minėjau, galvoja apie tai, kas yra gera veikėjai, bet kas yra gerai filmui ir kas yra svarbu filmo auditorijai. Tai dauguma, bent jau didžioji dalis turbūt dokumentinių filmų kūrėjų, visų pirma, stengiasi būti sąžiningiams. Yra toks terminas, bent jau mes priklausom tokiam Human Rights Film Network festivalių, žmogaus teisų kino festivalių tinklui, kur vienas iš tokių vertybinių kriterijų, kada filmas gali būti mūsų festivalio programai, tai yra truthful, nežinau kaip tai išversi, bet turbūt daugiau kaip sąžiningas. Jo, turbūt, kad sąžiningas toks, na, turintis tikrumą. Tai, kaip jau minėjau, nebūtinai tai, kas yra filme, yra maksimaliai 100% realus dokumentavimas. Taip jau tikrai seniai nėra, nes labai dažnai tam tikras subjektyvus montažas, tam tikras garsas, tam tikros, nežinau, papildomas medžiagos įdėjimas, na, sukuria istoriją, kuri nebūtinai yra tai, kas vyko tą dieną ar tą mėnesį kažkokioje konkrečioje vietoje. Bet tai yra istorija, kuri tam tikra tikrovės interpretacija, kurią autorius pateikia žiūrovams.
Ir svarbiausia turbūt yra tai, kad ta tikrovės interpretacija būtų tai, kas sąžiningai mano apie tikrovę pats autorius. Nebūtinai tai yra tai, kas buvo nufilmuota ar padaryta, bet tai yra tai, kuo tiki tas filmo kūrėjas. Nes kitaip mes nuklystame į propagandos lauką. Ir propagandos, aš turiu minėti, ne tik blogos propagandos, bet ir propagandos, kuris siekia kilnių tikslų. Ypatingai dažnai mes savo festivaliuose susidurėm su medžiaga, kuria siekiama tikrai labai gerų tikslų. Atskleisti kažkokią sudėtingą temą, papasakoti, nežinau, sudėtingą žmogaus istoriją, bet tai daroma propagandiniais metodais. Ir tu supranti, kad autoriai sąmoningai nutyli dalį faktų arba nepasako kažko, ką turėtų pasakyti ir formuoja tam tikrą labai supaprastintą vaizdą. Tam tikrą vaizdą, kuris labai vienpusis yra. Ir tai yra iš tikrųjų didelė etinė problema. Na ir kaip jau minėjau, tiesa ir ta, sakykime, the ultimate truth. Tai vienas dalykas yra tiesa, kuri yra, na, tarkim, jūs kuriate dokumentinį kiną ir jūsų scenarijui reikia tam tikros medžiagos, archyvinės medžiagos, kur, tarkim, yra šeimos archyvas iš 60-ųjų metų. Bet jūsų konkretus personažas neturi tokios medžiagos. Tiesiog nefilmuodavo savo gyvenimą, bet jums, kaip kūrėjui, meninė prasme labai svarbu įdėti štai tokį epizodą. Ir jūs surandate archyvę, pavyzdžiui, kažkokį tai kitą epizodą, kitos šeimos settingas, šeimos namas, tiesiog panaudojate tai savo medžiagoje. Ar tai yra jau nusižengimas tai tiesai, ar tai yra, na, neetiškas dalykas? Nežinau, tai yra galima diskutuoti, bet aš pateikiu tai kaip pavyzdį, bet jeigu autorius mano, kad jis nenusižengė tai tikrai tiesai, tikrai kaip jisai matė tą istoriją, galbūt tada tai yra geras sprendimas. Ir be abejo atsitinka taip, kad atsakomybė prieš filmo veikėjus ir atsakomybė prieš žiūrovus yra ir susikerta. Ir kiekvienas autorius tada turi spręsti tuos etinės dilemas, kurios kyla iš šito susidūrimo. Nes kaip jau minėjau, dažnai tai, kas svarbu, tai, kas tiksliau daro gerą kiną, nebūtinai daro gerą dalyką filmo herojams. Na ir žinoma, tie visi dalykai, apie ką aš kalbėjau, kurie galbūt labiau taikomi kuriantiems dokumentinį kiną, mes irgi juos kiekvieną kartą svarstom, nes mes gauname tam tikrus filmus, gauname kažkokią medžiagą ir mes irgi atsakingi, nes mes rodome tą medžiagą savo auditorijai. Tai mes kiekvieną kartą turim spręsti, ar tai yra filmas, už kurį mes galime būti atsakingi, už tai, kad jis pasirodo, už tai, kad jį pamato žmonės, gilinasi į jį. Mes tikrai negalim sau leisti patekti tos propagandos pastus, apie kuriuos minėjau. Aišku, tai nėra lengva, nes labai dažnai yra temų, kurios mums ypač svarbios. O tarkim, temos, kurios yra labai nepaliestos, bet jos yra žmogaus teisų klausimai, kuriais niekas nekalba, tai yra labai nauja. Ir mes labai norim tokio filmo, nes norim, kad šita tema būtų apie ją pasiektų mūsų žiūrovus. Ir nebūtinai tai gali būti patys geriausi dokumentiniai filmai. Nebūtinai tai patys, meninė prasme, patys geriausi dokumentiniai filmai, ta konkrečia tema, nes, pavyzdžiui, jų tiesiog nėra. Ir tada mes turim visą laiką spręsti, ar tas filmas ir tas, nežinau, vienas ar du filmai, kurie yra apie tą temą, ar jos galima pateikti, ar tai nebus propaganda, ar tai nėra supaprastintas vaizdas tos temos. Tai tos etinės dilemos kiekvieną kartą ir mums kyla, kai mes formuojame savo programą. Dar vienas dalykas, kuris mums svarbus, ir neužsidaryti savo tokiam, savų žmonių rate, sakykim taip, kur mes verdame patys savo sultise ir tiesiog girdime tą pačią nuomonę, ar ne? Tai irgi nėra lengvas dalykas įsileisti į festivalio, pavyzdžiui, renginių žmonės, su kurių idėjomis mes visiškai nesutinkam, pavyzdžiui. Vienas dalykas yra žmonės, kurie oponuoja, kitas dalykas žmonės, kurie yra, tiesiog neduoti scenos, sakykim, radikalam, ar ne? Žmonėm, pavyzdžiui, aš labai abejoju, kad mes kad nors galėtume pasikviesti į savo auditoriją, pavyzdžiui, nežinau, kažką iš tautininkų partijos, kokį nors, nežinau, Julių Panką arba Gražulį,
ir duoti jam eterį. Ar, ne? Ar mes norime žmonėm, kurie radikalus, suteikti auditoriją. Bet kita vertus, mes negalime ignoruoti kitokią poziciją. Tai irgi etiniai klausimai, kurie kiekvieną kartą mus kankina, kai mes formuojame festivalio programą, festivalio renginius ir norime, kad būtų girdimos abi skirtingos nuomonės ir kad vyktų kažkokia tai tokia, na, prasminga diskusija. Nerėkimas, neapykantos skatinimas, tarkim, o, na, kažkoks tai prasmingas pokalbis. Na ir be abejo, laikytis vertybinių nuostatų, tai yra irgi mūsų tokia dilema. Aš turiu minį visame kame, tiek toje pačioje filmų programoje, tiek renginiuose, tiek santykiuose su rėmėjais. Pavyzdžiui, ar mes galime sau leisti pasikviesti rėmėjus, pavyzdžiui, alkoholio gamintojus. Nepatogus kinas pristato, tarkim, kažkoks alaus gamintojas. Mes suprantame, kad mes kaip socialinis projektas, mes privalome turėti rėmėjus, nes žiūrovai mūsų neišlaiko. Ar ne? Jūs visi žinot, kad į nepatogų kiną galėjo ateiti sumokėjęs vieną centą. Tai kažkas kaštus turi dengti. Bet su kokiais rėmėjais, su kokiais partneriais mes dirbam. Jeigu mes turime aiškias vertybinės nuostatas, yra dalis partneriai, su kuriais mes tikrai negalėtume sau leisti dirbti vien dėl to, kad yra akivaizdus etikos konfliktas, ar ne? Tai yra daugybė dilemų etinių, kurias mes kiekvieną kartą, kiekvienais metais sprendžiam. Ir dabar pateiksiu keletą pavyzdžių, kur mes buvome apkaltinti kaip neetiškas ir neteisingas festivalis. Čia vienas iš tokių pirmųjų 2008 metų, jeigu neklistų, reklaminė kampanija, nes festivalis taip pat ir savo reklaminių kampaniją, savo viešinimų kampaniją stengiasi iškelti tam tikras temas, tam tikrus klausimus, sakykime. Ir šitas veikėjas buvo personažas vardu Juozas ir buvo tiesiog sukurtas reklaminis klipas, kad Juozas sunkiai serga, Juozas nekenčia juodaodžių, Juozas yra rasistas. Nebūk Juozas. Ir mes susilaukime krūvos skambučių, kurie sakė, kodėl jūs išsityčiot iš Juozo vardo. Tai yra senas gražus vardas, tai yra lietuviškas vardas. Ir jūs teigiate dabar per televiziją, nebūk Juozas. Nors tiesą sakant, Juozo vardas buvo paimtas dėl to, kad tuo metu buvo meras, Vilniaus meras vardu Juozas ir jisai draudė lygybės renginius Vilniaus mieste, sakė, kol aš būsiu meras, jokių čia LGBT renginių Vilniaus mieste nebus. Mes galvom, pavadinkim jį tiesiog Juozu. Bet niekiek negalvom, kad mes kažkaip tai, na, kad tiesiog veikėjas Juozas pažeis visų žmonių, kurie yra vardu Juozas, kažkokias, tai žinot, na, teisės ar ten. Na, tai tiesiog parodė, kad mūsų auditorija truputėlį kartais kitaip irgi supranta mūsų komunikavimą. Dar vienas pavyzdys buvo štai šitas plakatas. Europiečiai čiulpia afrikiečius. Čia buvo prieš porą metų festivalio reklaminė kampanija, kuris stengiasi kitaip papasakoti apie besivystančių ir išsivysčių šalių santykius. Mes norėjome pasakyti, kad mes norėjome kalbėti apie taip vadinamų trečių šalių, besivystančių šalių problemas. Nesakyti, kad štai jie visi yra vargšai, reikia šelbti Afrikos šalis, nes jie yra vargšai, nes mes turim padėti. Ne, mes visų pirma turim baigti išnaudoti tą šalis, nes mūsų vakarų kompanijos dirba tenai, investuoja tenai, gauna žaliavas, nieko nepalieka, yra kyšiai ir taip toliau. Yra didžiulė išnaudojimo sistema, kur mes esam visi jos dalis. Visi naudoja mobiliosius telefonus ir ten irgi krūvos yra ingredientų, kurie ateina iš šalių, kurie išgaunami netiškais būdais ir mes visi šitą žinom ir nieko nedarom. Tai mes norėjom pasakyti, kad na, nereikia išnaudoti. Tačiau gavom irgi netgi skundą, man atrodo, į kažkokią instituciją, kad mes esam rasistai, kad tai yra absoliučiai rasistinė kampanija ir nekalbant apie etiką. Tai vėlgi dar vienas pavyzdys, kaip komunikuojant galima susidurti su etiniam dilemom. Ir paskutinis plakatas, čia jau šių metų plakatas,
Jie buvo trijų versijų ir kiekvienas plakatas nešė tam tikrą žinią. Šitas kalbėjo apie tai, kad Holivude 93% filmų sukuria vyrai. Tai iš tikrųjų yra tiesa, tai yra tikras faktas. Ir mes manėm, kad jis yra pakankamai šokiruojantis. Nusprendėm jį panaudoti. Bet viena savivaldybės, sakykime, atstovė, kai mes derinome reklamos galimybės, pasakė, na, kas čia per plakatas? Kaip aš paaiškinsiu savo vaikam, pavyzdžiui, šitą plakatą? Ar jūs kažką gražiau negalėjot sugalvoti? Tai mes irgi tiesiog, etiniai dalykai kartais, tai yra viskas tik kažkur plaukia ore, žodžiu, ir kartais galima tiesiog, net ir tokioje situacijoje susilaukti kritikos, kad elgiesi neetiškai, pavyzdžiui. Tai dažniausiai tie etiniai klausimai yra, kalbėjimasis su vidiniu aš, sakykime taip. Bent jau mano patirtis, aš nesu kino kūrėjas, taip kad tai yra tiesiog mano tokia, nuomonė iš to, ką aš esu skaitęs, ką aš kalbėjęs su režisieriais. Ačiū jums.